Sveiki visi. Šiandien susirinkę į antrus metus organizuojamą renginį Night Ride. Night Ride'as tai renginys, buriuojantis ne tik nestandartinius automobilius, bet ir jų savininkus. Šiąnakt mes važinėsim po miestą, gersim kavą, bendrausim ir darysim visą kitą, kad bus smagu. Tai pasakyk mamai, kad šiandien negrįši, nes šiandien mes susirinkom čia į Night Ride'ą. Esam pirmam spote, nuo starto praėjo 10 minučių, situacija tokia, vienos mašinos nebėra ir prisikabino mentai. Mentai išvažiavo, mašina nebeišvažiavo. Tai va, dabar su ponu Benecku pagrindiniu reporteriu marškinukai eisim kalbint žmonių. Norėtume pirmą pašnekėti gal su žmogum. Jo, su žmogum. Nuo pradžių kaip viskas prasidėjo, kaip tik jis pas mums pašoniai. O, Domai. Sveikas Domai. Taip, čia Domas, interneto platybėse žinomas kaip Domas Dumas. Tai vat, kadangi čia truputėjo dokumentikos, tai kiek atsimenam, tu vienas gal iš tokių seniausių, kas pradėjo judinti tą reikalą Lietuvoje, ten nuo visų lowriderių prasidėjo ir visą kitą. Nu, papasakok prieš istoriją, nu, kaip pradėjo viskas tavo akim judėti Lietuvoje, ta visa kultūra, kodėl, kaip atėjo, kaip anksčiau buvo, vat, kiek tu atsimeni? Na, sveiki dar kartą. Visų pirma, tai kodėl, tai tikrai nepasakysiu. Prasidėjo, aš ne vienas iš senesnių, už mane senesni buvo tie patys lowrideriai, kur aš tais laikais nebuvo daug klubų. Ta prasme, tie vieni buvo iš nedaugelio klubų, kurių man patiko tas automobilių stilius, kultūra ta visa. Ir maždaug, prieš kiek tu metų, prieš kiek metų pradėjai? O, sunku suskaičiuoti, čia gal prieš kokius 7. Tai čia jau daug, tai pati aplinka kaip keitėsi nuo tada iki dabar, taip greitai maždaug. Nu, ar kada pradėjo, ar vis laik po truputį daugėjo, ar buvo, kad bumas užėjo staiga ir taip, nebuvo nieko? Ne, iš tikrųjų, kai aš jau pradėjau dalyvauti tuose visokiose ir klubo veikloje, ir renginius daugiau kažkaip lysti. Tas labai labai iš tikrųjų greitai pradėjo judėti. Su kiekvienais metais vis būdavo, wow, atrodo, žinai, nu, mūsų bendruomenė, iš tikrųjų, mūsų Lietuvos autokultūra labai žiauriai greitai augo ir auga tiesiog. Kas buvo vienais metais, visi pjaudavo spiroklės, kitais metais jau koilai būdavo kaip ir natūralus dalykas, jau su spiroklėmis jau tom nieks nevažinėja. Tik atsirado kaip ir oro sistemos kažkur nuogirduose internete, teko pačiam nusipirkti, irgi kažkas buvo. Praėjo nepilni metai, pilna Lietuva orinių važiuoklių. Žiauriai greitai autokultūra kyla Lietuvoje, žiauriai greitai iš tikrųjų. Jau yra taip, kad mus vertina ir ne tik Lietuvoje, mes, kad ir prieš savaitę buvom vienam renginį, parsivežėm net 3 apdovanojimus lietuviai nukovę, tai rodo, kad mes tikrai kažką jau turim, kažką mokam ir padarom ir tikrai tobulėsim dar toliau. Nu ką, dėkui Domui, čia vienas iš mūsų pradininkų. Dėkui. Tėvas. Tėvas. Kiek tu sukiesi šitam versle? Nuo, sakykim, 19, dabar jau 3 metai tik tais. Nu, aš panašiai iš tikrųjų. 3, taip, žinai, teisės yra, pirmi metai taupom pinigus, nu ir kažką, kūrėm. Kaip Civikas beje? Kieno, Mantelio? Tavo. Mano tas susitvarkė, Mantelis, jau Civika. Viskas tvarkoj. Imk lipduką. Ačiū už lipduką. Žiūrėk, vienas. Pažiūrėkite mane, aš Jaroslavas, aš turiu astą. Aš būsiu, pažiūrėkite mane. Sveikas. Sveiki. Imk lipduką. Tu ne vilnietis, ane? Ne, kadangi. Čia, kaip sakant, praeitais metais International nebuvo pas mus. Jo, kaip kelionė? Sunki, labai. Yra matytas šitas daiktas. Jaučiu, kiekvienas... Sverimas. Jo, kiekvienas save gerbiantis automobilių fanas matė. Čia karbonų yra, žiūrėjau, pritrauk. Čia karbonų. Ką karbonas? Ai, čia dabar iškelta.
Nu supratau, tvarkoj. Visas nesėkmės su juo, kiek ten tau teko kovot, kaip nesikūrė, kaip ten kažkas nelipo, ten laidai girdėjau, buvo viskas blogai, tai trumpai, drūtai, trim sakiniais, taip neužtempiant. Du metai darbo, daug buvo po metų laiko, buvau palūžęs, bet šiaip ne taip. Pražiavau gal kokius Kėdainiuose tris servisus iš vieno iš kito, jau paskui nieks nebenorėjo priimti, nes nebežinojo nieks ką daryt. Nu, bet kitą vasarą imsim, ne? Imsim viską. Gerai, buvo malonu. Man irgi. Baigiam, baigiam! Ateik, pafilmuosim. Ką sakai? Sako gerai. Kad remėjai matytis. Kokie remėjai? Kas tave remia? Remiai. Gerai, viskas, baigėsi. Remėjai nedaug. Per mašiną pasai. Huliganas. A, nu tai taip. O kas daugiau? Siaurastopis, keturduris. Ko džiaugiuosi, žinai? Žinau, neturiu. Tai nežinau. Foto. Impis. Aš geras, aš nesėsiu žuvį. A, nu tai gerai, tai va tau lipdukas. Čia truputį. Yeah. Sveiki, dabar pakalbinsim vieną va klubo senbuvių. Irgi paklausim apie istoriją ir visą kitą. Sveikas, Vidai. Sveikas. Kaip tau, Vidai, sekasi? Nu, gerai. Ar Vidai šėri šiandien? Nusakai ašiai. Jo, šėri. Kaip sportas? Viktorija Gym, gerai. O mama? Tavo ar kieno? Čia, blatni numeriai. Šimtas. Kaip jums renginys? Puikiai. Mama tik sakė anksti, kad grįžt. Tai grįžt pas mamą? Ne, važiuosiu. O nepyksta mamos? Abi? Ir Aido, ar kieno? Ar jūs turite dvi mamas? Nu jo, reikėjo dvi mamų iš tikrųjų. Tokį. Kur Zaleckas? O, iš galo paėmė. Eik, paim pusį iš galo arba nors. Davai, aš jau vienas neapkabinsiu. Vienintelis klausimas. Kodėl? Blėt. Tai, nu, gyvenime visko atsitinka, žinai, būna nukrypimų, būna problemų, tai va. Kokie tavo planai, nes atrodo Astra jau taip dailiai atrodanti, nieko ir nebepridėsi. Atkeliavai daug renginių, buvom kartu, gali papasako trumpai. Nu, ką papasakot, jį buvo, plačių buvo. Daug buvo renginių, smagu, vapšė negėrėm. Tai trumpai, kiek kainuoja Lenkijos viešbutį vidurį nakties išleisti gesintuvą, su žmonių evakuacija, gaisrinėm ir taip toliau? Tai 2 sekundžių papurškimas, 10 sekundžių video štukas zlotų. Dar grasino, man atrodo, deportuoti iš Lenkijos. Bet... Kaip pasvertum įspūdžius? Brangu yra chujenai. Turim importą iš Utenos. Nu. Taigi, kadangi mes čia taip kalbinam, kas, kaip, kur, kada prasidėjo, tokia kaip ir labiau istorijos vastens kultūros, taip pat norim paklausti, kaip, tarkim, nu, Aukštaitijoje, nes Utena kaip ir toks ten didesnis miestas, jo, ar kaip jūs Utena pati juda, kaip ten senai viskas? Dabar jau juda. Va, ateik aš arčiau, aš pritavęs teisiu, va, tai jau. Dabar Utena juda, jau juda, jo, seniau buvo. Taip, nežymiai automobilių, žemintų, įdomiais ratais ir panašiai. O kiek, dabar paklausiu, prieš kiek laiko, tarkim, tu pradėjai? Arba, pavyzdžiui, ten, nežinau, gal tavo brolis, ten dar kažkas, nu, bet prieš kiek laiko prasidėjo tas judėjimas Utenoj? Judėjimas Utenoj? Aš pradėjau prieš 7 metus su ta pačia mašina. Daug. Jau daug, jo. Utenoj ir neperekupas, kažkaip... Baig šitaip. Kaip, pavyzdžiui, žmonės žiūri Utenoj, ten tas žemintas mašinas ir visą kitą? Kaip ir visur, tipo, ką čia kvaili, sužeminai, kur dabar nuvažiuosi, kur čia ežeras, Utenagi, ežerai. Super, kokį vyną geriam, klausimas, mes norėjom paklausti. Raudoną vyną geriam. Ai, čia tokia rūšis. Gerai, kodėl geras raudoną vyną? Sėdim prie tokios nerealios, gražios, autentiškos automobilės. Ai, čia jūs, ne? Mūsų draugė su vairuotoju.
jo labiau negu mano, bet aš kaip keleivis tai prisilaikau į ekipažą. Štai prašom, įvertinkit. Aš galiu garantuoti, kad šitoje aikštelėje nestovi joks kitoks toks autentiškas automobilis kaip šitas. Nu šiaip jo, čia tokį pas mus kultūroj nesimato. Nu bet va, biški dropai, biški ratai ir dailu. Sveiki. Sveiki, girdėjau, tu važinėjai su japonišku automobiliu. Biškė. Ir jau nemažai metų sukiesi. Taip. Tam reikale, nu tai papasakok, kaip iš japoniškų automobilių mylėtojo pusės viskas prasidėjo ir kaip dabar yra? Kaip prasidėjo? Prasidėjo nuo pirmo greitai ir įsiutę. Čia yra kiekvieno automobilio fanatiko pradžia. Nu jeigu tu nevažiavai be spiruoklių arba ant jautų, tai nu nesiskaita, turi pajusą, ne? Taip. Supratau. Ir tarkim dabar tavo nuomonė, bet kaip dabar čia viskas? Dabartinis rezultatas visai neblogas. Su kiekvienais metais mes didėjom. O Europos atžvilgiu? Europos atžvilgiu mes šiaip esam nemažai pažengę, todėl kad Lietuva nėra didelė šalis. Palygint su kokia Lenkija ar ten Vokietija iš serijos. Nu jo, čia kaip žmonės šneka, ten Lenkai daro ten smagiai, iš tikrųjų ten jų daug milijonų yra. Ten mūsų tik tai trys ir mes va jau sukamės, jau pririnkam automobilių. Tai kažką dar norėjau pasakyti kažkam. Ai, jo, norėjau perduot linkėjimus Milvi ir jo mamai. Milvi, užtenka vergaut tiem negram ir grįžk, prašau, iš Amerikos į Lietuvą. Tave šiai visi baisiai pasilgo. Jo, žiauriai. Gerai, dėkui. Vieną žmogų, kuriam baisiai įdomus renginys. Labas. Kaip sekasi? O ką čia darot? Aš nieko negirdžiu, žinokit. O kodėl jūs mašinės sėdėt? Toks puikus oras. Šalo kojos. A, nu va. O šiaip daug vaikščių. Kaip renginys? Iš moteriškos pusės. Na, man labai patinka. Turėčiau kietą mašiną, tikrai važiuočiau. O tai čia ne jūsų? Čia vyro. O tai jūs vyras važinėjęs su gražia mašina ir jums gražios mašinos nepadaro? Nu, pas mane BMW, taip gražiau, bet ratų neturiu. Vyro su Audi, jūsų BMW? Koks BMW? Nu, trumpai. E90. Aha, supratau. Tai jau ruošiesi modinti? Taip. Kokie pirmi modai? Ratų noriu. O spiruoklės pjausi? Gal koilai? Supratau, nu... Ne pešė, atsakymai visi. Gerai, ačiū, šilkit. Kiek tave žmonės pažįsta, tai tu turi, nu, dirbi servise, turi servisą. Ir jūs kaip ir dirbat su ne tik standartiniais automobiliais, bet ir su modifikuotais, ne? Taip. Tai norėčiau paklausti, kiek laiko sukiesi šitam versle? Nu, su servise. Asmeniškai garažiukas egzistuoja kokie 4 metai gal? Aha, tai per 4 metus pokyčiai, nuo kokie automobiliai pradėjo važiuoti ir vat, kokie dabar važiuoja? Nu, realiai tik tai kilovatų skaičius pasikeitė. Nu, galingesnės mašinos važiuoja, didesni modai, didesni darbai. Nuo paprasto ten ratų keitimo iki variklių keitimo, slapo ir ten bombinimo, turbinų keitimo. Bet viskas su laiku rimtėje, ne? Jo, be abejo, tobulėjom, kaip ir visi turėtų daryti, tobulėjom. Plečiamės, didėjom. Supratau. Gerai, ačiū, dėkui, malonu buvo. Prikrasi. Poro žečių iš Lenkijos. Dien dobrai. Tai mane dobina toks klausimas. Jeigu važiuojant karburatorius įkrenta į karterį ir užkabina ašį, ir kai tepalo pompa kelia tepalą į viršų ir dingsta kompresija cilindruose. Ar tai yra susijęs su komutatoriaus degimo laipsniu? Litva, Vilnio naša, zajebišė. Jau, davai. Jūsų nuomonė? Nėra, jau, dobžu, visos podobišė, dobžu. Yes, my London is very best. Girdėjau, kad kažkas mylis jūsų mergina. Mylis į mašiną, per night ride. Bla, jie neapsirengia, atsargiai. Pasislėpsi, nereiks. Va, lemputės visos veikia. Neapsirengia, tai ir nelenda į lauką. Nu, čia dar vienas importas, ne iš Vilniaus, iš kur mes? Iš Radviliškio. Tai čia Mantelio sostinė. Nėra Dviliškis, o yra Dvegasas. Dvegasas, taip. Kaip kelionė? Gera.
Tiksliau, o kaip Radvegasas, papasakau. Man Mantelis každa pasakojo, kad ten, sako, grįžtų iš Radvegas, ten tie, kur žuvis ir braškės renka, atvažiuoja su daug pinigų, prisiperka pasatų ir ten... Uku grįžė. Uku, jo, arba iš Norgų. Taip. Norgė. O kaip ta visa kultūra, ta tokia stensuk mergiai, ar yra, tipo, hebros? Mergiai. Oi, atsiprašau, neukmergiai, Radviliški. Nelabai, gal tokios 3-4 mašinas tokios įdomesnės. O Mantelis įeina į stens ar nelabai? Įeina, bet Mantelio ne... Pro kurią vietą įdomu, jis įeina. Čia yra toks, mes darom tokį naktinį pasivažinėjimą su mašinom. Yra normalus bairiukas, ar ne? Nu. Reikėtų pašnekėti. Kaip? Reikėtų pašnekėti. Man pašnekėti? Man. Ne, šiaip. Tau. Man. Tau. Ne, mes aš noriu papasakot. Mes darom tokį renginį, naktinį pasivažinėjimą. Aha. Su automobiliais, nestandartiniais. O pavyzdžiui... Tai aš irgi tuo musimu. A, jo? Ir tavo nuomonė apie tai. O. Pyksta. Ir tavo nuomonė apie žemintus... Tavo nuomonė apie žemintus nesnatrius automobilius. Kodėl tu taip spargiai švieti? Čia, kad šiaip nes naktis. Tamsų nebesimato. Bet, o nebus į YouTube įdėta? Nu, YouTube gal ne. Į Vimeo gali būti. Gerai, senelį, duosiu jums interviu. Tai sakau, man vat vienas klausimas. Ką tu manai vat, apie tokius žemintus automobilius, kurie važinėja? Nu, pavyzdžiui, matai, vat, ekiam šeštą. Pala. Mes su bičiuliu važiuojam. Aha. Ir matom, blėt. Kažkokia chuinė, blėt, dedas. Aha, toliau. Supranti, ir norim, blėt, realiai, blėt, silkę suėsti. Aha, toliau. Tai ką reikėtų pasakyti? Tai aš tu pradėjai pasakot, aš tas paklausiau, ką tu manai apie sužemintus automobilius, tu kažką pradėjai pasakot apie silkę ir nebaigi dabar. Manau, kad sužeminti automobilį yra chuinė, blėt. Nes... Realiai yra šūdas, blėt. Niekas neturi važinėt, niekados. Kodėl? Todėl, kad yra šūdas, blėt. O tai kodėl, negražu ar kaip? Ar dėl to, kad nepravažiuoji? Kodėl? Dėl to, kad yra sniego daug, blėt. Nu, supratau. Kiekvienas turi nuomonę. Gerai, dėkui. Tepam toliau. Labas. Nu ir kaip tau? Faina. Kai susipažinęs, manos ir prasidėjo, ne visas reikalas? Ne, mašinom šiaip, nu, patiko mašinas ir anksčiau, iki vyro dar. Aha, supratau, pati vairuoji ką? Ką duoda vyras? Ką vyras duoda, tai ir vairuoja. Supratau. Taip keista, kalbė merginą tokiais klausimais. Tarkim, jeigu turėtum automobilį, pirmi modai būtų kokie? A, net neįsivaizduoju šiaip iš tikrųjų. Kaip sakai? Ratai ir dropas. Nu va, teisingai. Dėkui. Gerai, toliau šnekinam merginas. Labą dieną. Ne. Nu ir kaip tau pasivažinėjimas? Super. Patinka? Taip, patinka. Iš moteriškos lyties vien pliusai. Gerai, dabar apie automobilius. Išmokė, kas yra gerai, kas yra blogai, kas teisingai, kas ne? Tos temos neliečiam. Ne? Nesidomi? Nu, aš nežinau nieko. Kur B free? Aš girdėjau... Va, mes buvom tripe, tai gali papasakot, kaip ten buvo, kaip jūs tą sakė. I have a Passat B3. Sako, I can show you photo, vartą 5 minutės, I don't have a photo. Čia buvo istorija iš tripo. Ko neatsimenu, to nebuvo. Ne, bet užtat kiti atsimena. Kaip pasiekėsi tau tripas? Va, mes buvom tokiam tripe, tai va, kaip? Kokiam? Kaip tau, kai važiavim į Lenkiją? Nu, tą savaitę, nu gal nelabai atsimeni, bet grubiai, tarkim, iš flashbackų.
Keliavom per Lenkiją, per porą renginių. Ir kaip tau Lenkijos kultūra? Kultūra ten Lenkijos. Automobilių? Ai, automobilių? Kad Lenkai supranta. Nu, tai Lenkai. Taip. O automobilių kultūra? Ne, mašinos gražios, viskas ok, ta prasme, siekti namų dar to. Ai, mes dar nesijėmėm jį, ne? Vejamės. Gerai, supratau, dėkui. Ačiū tau. Ačiū jums. Pamatėm dar vieną merginą. Labas. Labas. Kaip tau? Man gerai. Patinka renginys? Patinka renginys. Norėtum pati dalyvauti su automobiliu? Ne. Kodėl? Man užtenka draugų. Patinka, kaip vežioja? Labai. Gerai, Stinatis klausimas. Jeigu turėtum automobilį, kokie modai? O jazu, aš nežinau. Nežinai? Ne. Gerai, kokios mašinos patinka? Jetas. A, išmokyta yra, viskas yra išmokyta. Jūs jau kartu ilgai, irgi nemažai sukosi to visoj rinkoj. Aš vis tiek manau, iš moteriškos pusės ta mūsų visa kultūra, tas mūsų tas visas judėjimas. Kaip to, tai yra gerai, tai yra tvarkingai gerai, blogai? Kai gerai, labai džiugu, kad judoti priekį, man tai labai viskas fainiai. Moteriškai šiai patinka gražus automobilį. Taip, be abejo, visas mano pasakyti tą patį. Malonu girdėti, dėkui. Čia yra greičio sparnai. Padaryti iš karbono, bet čia naujos kartos karbonas, baltas. Čia yra lengvinti varžtai. Ten iš pačios laikikliai. Kaip jum renginys? Japonai labai taupo ant mašinų, tai matom, kad pritrūko pinigų ant salono. Greičiausiai arba čia tokia komplektacija, teloto komplektacija. Nepilnai iškomplektuota. Kodėl slėpiesi? Aš nesislėpiu, tiesiog vaikštų po gražias mašinytės ir žiūriusiu. Gerai. Reikia viską apsiakavint, apžiūrėti. A, suvartau, ateitį. Tu ilgai sukėsi šitam visam reikale? Senokai. Kiek tas senokai? Tu taip aktyviau 7 metų. Nuo ko viskas prasidėjo, nes tu vienas iš laidų įkūrėjo, ne? Ar įkūrėjas skaitaisi? Nu, įkūrėjas skaitausi. Ir nuo ko viskas prasidėjo, kodėl sugalvojai kurti, nes šiaip toks galima sakyti gal seniausias tokio tipo automobilių klubas, aš manau. Seniausias, nebuvo tada analogo. Tai visa tai esmė, nebuvo analogo, norėjosi kažko tokio ir... Bet iš kur kilo idėja, vat, kodėl? Nes tada dar buvo tuningo laikai. Aha, ir tau tas nepat... To drakoninio, to gerojo. Ir tai nepatiko. Buvo tas toksai noras, kad išlaikyti mašinas daug marš tokinės su tais minimaliais akcentėliais vadinamais. Ir tiesiog žemint, dėt ratus. Tai vat tas toks ir buvo. Aha, ir pati kultūra kaip keitėsi per tos 7 metus? Oi, iš tiesų labai labai keitėsi, labai patobulėjo. Net iš tiesų sunku patikėti, nes tada, kai mes kūrėm ar panašiai, tai mes skaičiuodom vieną, kitą, trečią mašiną gerą ir jau taip, o, kai dabar va taip pasidarai, pavaikštai, pasižiūri ir kur be pažiūri, ten geros mašinas, tai tikrai labai džiugu, labai smagu. Apskritai, kad vyksta tokie renginiai, tai yra be galo šaunu turbūt, nes tiek ir jaunesni žmonės, tiek ir seni vat, gali atvažiuoti, pasižiūrėti, kaip kas vyksta, kas naujo, kokios tendencijos ir viskas tikrai, tas lygis ne tai, kad išlaikomas, bet jis kyla, nežinau, kosminis greičiai, tokiais, kuriais tikrai mes tada kažkada senai net negalvojom, net neįsivaizdavom ir net nesvajojom. Jo, nes nu šiai zonai ir šiaip buvo tokių dalykų ten, kaip Hebra padarė, kad nu, net praeitais metais niekas negalvojo, kad tai bus. Tai labai elementarus su tuo pačiu oru, nes tą patį refresh irgi teko užsukti, pasižiūrėti, tai irgi nustebino tas toksai, kad man kas yra labai džiugu, čia gal biškiniai tėmą ir išsiplėčiau per daug, bet... Ne viskas ar? Yra labai faina, kad atsiranda žmonių, kurie daro mašinas būtent tam. Jie ten važinėja, gal ten su kažko nesvarbu, su kuo. Bet jie turi tą tokią, nežinau, savo lego, savo kažkokią tais, nežinau, išraiškos terpę, kurie gali pasireikšti tenai su tą mašiną. Jie kombinuoja iš metų į metus, kažką tai pakeičia, tai pagerina, tai dar kažką kitokį stilių yra, to pabando, nepatinka, dar kitaip padaro. Tai va, tas išties yra labai smagu. Nu, čia, kažkai manau, iš tokio lengvo hobio, kai kuriems žmonėms tai jau tampa gyvenimo dalis tokia, rimta. Taip. Gerai. Tvarkoj, dėkui už išsamų interviu.
prieš metus mum kažkam kilo idėja iš mūsų, kad būtų labai smagu pasidaryti naktinį pasivažinėjimą. Trūksta renginių, kaip ir buvo parašyta. Labai renginių, tai sugalvom, kodėl nepasivažinėjus naktį. Jo. Manau, toks, ta prasme, masyvumų buvo gal ir pirmas, toks, nu, ta prasme, rimtas jo. Kaip renginys. Tiek nesitikėm, galvom, pasidarysim draugišką pasivažinėjimą, kodėl mes čia visi susirinkę, kodėl mes organizuojam. Tai prieš, kiek mes, prieš du metus. Lygiai du metai. Jo, mes... Lygiai du metai. Lygiai mes taip visai netyčia susibūrėjom prieš du metus. Vat va šitie du ir jo. Trys aš. Pabuvom sodę ir pas mane ir tiesiog, kad reikia judėti. Tada Zaleskas mus irgi įkvėpė, mes dar visi trys įsikvėpėm. Ir mūsų pirmas, kaip ir oficialus renginys, kai jau mes pradėjom kažką krapštyti, tai maros buvo plaukio asfalto. Jo. Asfalto kartu su lowrideriais. Jo, tai paskui sekė refreshas antras kadais metais. Dalyvavom... Nu jo, šiemet. Praeitais metais buvom nereikia į Lenkus. Kažkaip sustiprėjo mūsų ryšiai, tapom artimi. Nu, pažiūrėk, kaip jūs daug galvojam apie vidinį bendravimą. Nu, prasme, yra pastovus vidinis grupės galvojimas, bendravimas. Jo, stengiamės laikytis švien ir, nežinau, šiais metais vėlgi darėm tripą jau rimtesnį. Jau mūsų, jau gretos mūsų didėja ir va, atėjom iki šių dabartinio Night Ride'o. Night Ride'as antras, tai realiai kaip ir bus antras toks gimtadienis, nes datos labai panašiai sutampa. Dar planuojam tokį uždarą vieną vakarėlį rugsėjai. Galvojam, kad bus toks susibėgimas, tai gal irgi vaizdų šiek tiek bus. O šiam kartui turbūt tiek. Jo, tai